it's a joy to be here in Vilnius. Ir man tai yra džiaugsmas būti čia Vilniuje. I remember being here in 2010 Aš prisimenu, kai buvau 2010-aisiais. when we had about 12,000 in the Siemens Arena. Kažkur 12 tūkstančių buvo susirinkęs Siemens arenoje. I want to come back to the Siemens Arena. Aš norėčiau grįžti į Siemens areną. But we're here to talk about Jesus. Bet mes čia šiandieną susirinkome, kad kalbėtume You apie know, Jėzų. you were singing How Great is Our God. Ir mes ką tik giedojom, koks didis yra Dievas. And you know, I have a powerful testimony Ir žinot, mano liudijimas yra of the galingas. greatness and the power of God. Liudijimas didžio Dievo galingos jėgos. There is no limit to the power of what God can do. Ir nėra jokių ribų, ką galėtų nuveikti Dievas. And in the epistle to the Romans chapter 1, Ir laiške romiečiams pirmam skyriui, in verse 16, 16 eilutėje, Paul says, Paulius the rašo, apostle Paul apaštalas Paulius says, I am not ashamed of the gospel of Christ. rašo, aš nesigėdėjau Kristaus evangelijos And I don't mind where I go, ir kur aš bekeliaučiau, who I speak to, į ką besikreipčiau, whether it's to the government ar tai būtų valdžios atstovai, or in a prison. ar kažkur kalėjime. And I love communist prisons. Ir man patinka įkalinimo vietos komunizmo šalyse, I've seen so many miracles. nes aš mačiau tiek daug stebuklų After all, I had 1 year in a communist ir prison. netgi pats iš tiesų buvau praleidęs 1 metus kalėjime tokiam. It changed my life. Tai pakeitė mano gyvenimą. But Paul says, I'm not ashamed of the gospel of Ir Christ. Paulius rašo, aš nesigėdėjau Kristaus evangelijos, Because the gospel nes is evangelija the power of God. tai yra Dievo jėga. It's the power of God revealed. Tai apreikšta, Explained. paaiškinta Dievo jėga. The gospel is not simply words. Evangelija nėra tiesiog žodžiai. Paul said, Paulius I will pasakė, not come to you with the power of words, aš neateinu darbais pas jūs, but in the authority bet su and valdžia the power that God has. ir ta jėga, kurią turi And Dievas. that's the challenge. Ir tai yra iššūkis. Some years ago, Prieš keletą metų a man who was an academic, vienas akademikas, he was no Christian, jisai nebuvo tikintis and he asked this question. ir jisai uždavė tokį klausimą, He said, what evidence is there of the existence of God? koks yra Dievo egzistavimo įrodymas. And I want to challenge you. Ir aš noriu šiandieną raginti įmesti iššūkį jums. What is the evidence Koks yra of įrodymas the existence of God? Dievo egzistavimo? And he gave the answer. Ir jinai pateikė atsakymą. He said it's in the miraculous. Tai yra stebuklas, Only God can work miracles. nes tik Dievas gali daryti stebuklus. And when we see miracles, Ir kada mes matome we stebuklus, see the power of God. mes matome Dievo jėgą. And that's why I want to speak to you from Matthew chapter 9. Ir būtent todėl šiandien aš noriu Jums kalbėti iš Mato Evangelijos 9 skyriaus. One of the simple stories of Jesus. Tai viena iš paprastų Jėzaus istorijų. It says he came into his own city. Ir čia yra rašoma, jis atkeliauja į savo paties miestą. And while he was speaking in a house, Ir kol jisai kalbėjo tuose namuose, they brought a crippled man on a bed. atneša ant gulto paguldytą paralyžiuotą žmogų And they laid him in front of Jesus. ir paguldo jį priešais Jėzų. They knew the reputation of Jesus. Jie jau žinojo Jėzaus reputaciją. And somehow, I sometimes feel we've lost sight of the reality of who Jesus Ir is. kažkokiu būdu, aš manau, mes praradom tą realybę suvokimo, kasgi yra Jėzus. Because in this story, Nes šitoje istorijoje they laid the dying man on the tą ground. mertį žmogų paguldo prieš jį They expected Jesus to work a miracle ir jie laukia, kad Jėzus padarytų stebuklą. and to heal him. Ir jis išgydė jį. But he didn't. He didn't. Jisai neišgydė. The first thing he said Nes ką pirmą jisai pasako, was, he said, why are you so miserable? sako, kodėl tu toks apgailėtinas? He said, rejoice. Sako, džiaukis, Your sin is forgiven. tavo nuodėmės yra atleistos. Immediately, Iš karto. all the religious leaders Ir visi religiniai vadovai, began to criticize. jie pradėjo kritikuoti. Who is this man? Kas tas žmogus,
They said, only God can forgive sin. Nes nuodėmės gali atleisti tik Dievas. Look, that's my message tonight. Ir šį vakarą mano žinia, Nobody else can forgive sin. niekas kitas negali atleisti nuodėmės. Only God. Tik Dievas. We can confess sin, Mes galime išpažinti but nuodėmę, forgiveness can only come from God. bet atleidimas ateina tik iš Dievo. And you know, two of the greatest messages of the Christian church. Ir žinot, dvi didžiausios krikščioniškos bažnyčios tiesos, What is it? kokios jos? Repentance Atgaila and forgiveness. ir atleidimas. But only God can forgive sin. Bet tik Dievas gali atleisti nuodėmę. So immediately the criticism against Jesus, Ir jie iš karto pradeda kritikuoti Jėzų, how can he forgive sin? kaip jis gali atleisti nuodėmę. Now, Jesus silenced the critics, Ir Jėzus nutildo kritikus, not just by what he said, ne tuo, ką jisai pasako vien tik, but by what he did. bet tuo, ką jisai padaro. Because he looked at this dying man, Nes jis pažvelgė į tą paralyžiuotą he žmogų said, dying man, ir sako, paralyžiuotasis, get up, pakilk, walk. vaikščiok. The man Tas žmogus got up off his bed, pakyla iš gulto, took up his bed, paėmė savo gultą, ready to go home. pasiruošęs keliauti namo. Then Jesus said this, Ir štai toliau Jėzus sako, and it's so important. ir tai yra labai svarbu. He said, which is the easiest? Jisai klausia, kas yra paprasčiau. To say to this man, Pasakyti šitam žmogui, your sin is forgiven, tavo nuodėmė yra atleista, or to say, get up and walk. ar pasakyti, pakilk ir eik. Now that's a major question. Ir čia yra pagrindinis Let klausimas. me ask you, Ir leiskit man užduoti jį jums. which is the greater miracle? Kas yra didesnis stebuklas? To be able to forgive sin, Ar tas gebėjimas atleisti or nuodėmę, to raise the sick and the dying? ar pakelti paralyžiuotąjį? I've had an amazing life. Ir mano gyvenimas buvo nuostabus. And what is wonderful, O kas yra nuostabu? I'm only beginning my life. Iš tiesų mano gyvenimas tik tai prasideda, tai nauja pradžia. Most people know me. Tie, kurie pažįstat mane, I don't have time to be sick. man nėra laiko, kada sirgti, I don't have time to die. man nėra laiko, kada mirti, I'm too busy working for Jesus. aš per daug užsiėmęs darbuotis dėl Jėzaus. No, I'm serious. Ir tai rimtai. No, I'm serious. Aš rimtai tai sakau. I think you all know I've had cancer twice. Ir galbūt jūs esat girdėję, 2 kartus mane puolė vėžys. When I was just 34 years old, Kai man te buvo 34, I had throat cancer. man buvo gerklės vėžys. What happened? Kas nutiko? I went to the doctors. Nuėjau pas gydytojus They said, you have throat cancer. ir jie man sako, pas tave gerklės vėžys. I said, but I have God. Bet aš sakau, pas mane yra Dievas. And so I said, I will pray. Ir aš sakau, aš pasimelsiu. I had no treatment, Ir nejau pro gydymą, not one tablet, nei vienos tabletės, not one visit to the hospital. nei vieno apsilankimo ligoniniai. And what happened? Taigi kas nutinka? God healed me by a miracle. Dievas stebuklu išgydo mane. Yes, Taip, but the miracle is bigger than you think. bet stebuklas yra didesnis, nei jūs manot. Because when I knew that God had healed me, Nes kada aš supratau, kad Dievas mane I išgydo, went back to the doctors. aš grįžau pas gydytoją, I let them examine me. aš leidau, kad jie dar kartą padarytų And tyrimus. they said, your cancer has not disappeared. Ir jie sako, tavo vėžys nėra dingęs. Now, look, what happened was a pure miracle. Ir tai, kas nutiko, iš tiesų yra grinas stebuklas. They said, your cancer has not Ir disappeared. sako, tavo vėžys nėra tiesiog dingęs, Somebody has made an operation, kažkas atliko operaciją, removed the cancer, pašalino vėžį and left the scar tissue. ir paliko ten tas ląsteles, randą. And they said, who did it? Ir jie klausė, kas tai padarė. Tell us the name of the doctor. Pasakyk man vardą to Tell us which gydytojo, hospital. į kurią ligoninę. I laughed. Aš juokiausi. I said, it's the doctor is the Jesus you don't believe in. Aš sakau, gydytojas yra Jėzus, kuriuo jūs netikit. Do you understand? Ar suprantat? You see,
The gospel I preach Ir ta evangelija, kurią aš is skelbiu, something that I've experienced personally. tai yra kažkas, ką aš pats asmeniškai patyriau 15 years ago, prieš 15 metų. I was in the Ukraine. Man teko būti Ukrainoje. They told me to go home and see my doctors. Ir jie sako, keliauk namo ir pasitikrink pas gydytojus. I had lung cancer. Ir pas mane buvo plaučių vėžys. So they said, we can remove your lung, Ir sako, mes galėtume vieną plautį pašalinti, we can give you chemotherapy. galit chemoterapiją praeiti. I was very polite. Aš labai mandagiai I said, I don't want chemotherapy. atsakiau, man nenoriu I chemijos don't want terapijos, medication. nenoriu vaistų, I have Jesus. pas mane yra Jėzus. So I prayed. Ir aš meldžiausi. And it was actually while I was in Germany. Ir tai nutiko, kol aš buvau Vokietijoje. And there are two people here who Ir- witnessed what happened in Čia Germany. yra su manim kartu du žmonės, kurie paliudys, kas nutiko Vokietijoje. I was praying. Aš meldžiausi. And if you have lung cancer, Ir jeigu pas jūs būtų plaučių vėžys, you don't do what I did. jūs nedarytumėte to, ką aš darau. I like to climb mountains. Man patinka kopti į kalnus. If it's not a mountain, I'll climb a hill Ir čia nebuvo kalnas, aš kopiau į kalvą, because that's where I pray. nes ten aš meldžiuosi. And so, well, everybody went to bed. Ir kai visi jau atsigulė, I went to pray. aš nuėjau melstis, Late at night, I came down the mountain. aš nusileidau nuo to kalno, I got into bed. atsiguliau. And because you don't climb mountains if you have lung Ir cancer, jeigu šiaip sergi plaučių vėžių, į kalnus nekopi, when I got into bed, aš kada atsiguliau, I was choking to death. aš jau vos kvėpavau, tai yra užsikosinėjau, galim sakyti, iki dusimo. I couldn't breathe. Negalėjau kvėpuoti, Well, that's quite normal. tai That's, kaip ir normali reakcija, I cried out to God, bet aš šaukiausi Dievo and instantly ir iš karto the miracle happened. įvyko The stebuklas. cancer came out of my mouth. Iš mano burnos išėjo vėžys. And I was completely healed. Ir aš buvau visiškai išgydytas. See? Matot? Now, Ir this- dabar it's simply because the practicality visą of the tai message. yra dėl to, kad ta žinia yra praktiška. Who is this Jesus? Tai kasgi yra tas Jėzus? These miracles in my life, Ir tie stebuklai mano gyvenime, it was not a doctor. It wasn't a tai doctor. nebuvo gydytojas. I don't understand medicine. Ir aš medicinos nesuprantu. It is simply a practical demonstration of the power of God. Bet tai tiesiog praktiška Dievo jėgos apsireiškimas. In the chaos when the Soviet Union collapsed, Ir kada Tarybų sąjunga sužlugo tame chaose, I took 400 people to Siberia, aš 400 žmonių kartu su savim pasėmiau į Sibirą. and some interesting things happened. Ir tai buvo iš tikrųjų įdomus dalykai. I was preaching in a football stadium in Susuman, Ir viename mieste aš pamokslavau futbolo stadione and one woman was miraculously healed. ir ten viena moteris buvo stebuklingai išgydyta. She had come out of the hospital, Jinai buvo iš ligoninės and so she said to me, David, ir jinai prieina prie manęs ir sako, I want you to go into the hospital. aš ruošiuosi eiti į ligoninę, Now, I wouldn't normally go into the hospital, aš paprastai į ligoninę neičiau, but I went. bet aš nuėjau, It was the next morning, tai buvo kitą rytą jau. and I went into the first room. Ir aš įeinu į pirmą patalpą There were 3 men there. ir ten buvo 3 vyrai. The first one had a broken back. Vieno buvo lūžusi nugara, I laid my hands on him. aš uždėjau rankas ant jo, He got out of bed and walked. jisai pakilo iš lovos ir pradėjo vaikščioti. I came to the second one. Prieinu prie antrojo, He had a broken back. pas jį irgi lūžusi nugara, I prayed with him. aš pasimeldžiau, He got out of bed. jisai pakilo And I came to the third man. ir aš prieinu prie trečiojo. He was totally blind. Jis visiškai aklas buvo
I just talked to Jesus. Aš tiesiog pasikalbėjau su Jėzumi I said, we need a miracle. ir aš sakau, mums reikalingas I laid my stebuklas. hands on him. Aš uždėjau ant jo And I rankas said, Jesus, ir aš pasakiau, you Jėzau, have the power. tu turi visą valdžią, Open his eyes. atverk jo akis. My Jesus answers prayer. Ir mano Jėzus, jis atsako į maldas. The man opened his eyes. Tas žmogus atmerkė akis I took my interpreter's Russian Bible ir aš pasėmiau mano vertėjo rusišką Bibliją and I put it in his hands. ir aš padėjau į jo rankas I said, read it. ir aš sakau, skaityk. He was reading the small print on the Bible. Ir tas nedidelis raidės iš Biblijos jis pradėjo skaityti. I left the hospital. Aš išėjau iš ligoninės, But the next morning, I was kitą rytą- to fly to the next city. aš ruošiausi skristi į kitą miestą And the mayor of Sussman called. ir paskambino man. He said, you are not leaving until I've talked to you. Miesto meras ir sako, tu neišvažiuosi tol, kol aš su tavimi nepasikalbėsiu. I was worried. Aš pradėjau I nerimauti. had to go to the mayor's office. Aš turiu eiti į mero biurą Look, I've had a year in a communist prison. ir aš jau buvau komunistų kalėjime 1 metus. So you can understand when I went to the mayor's office, I'm only an Englishman. Ir jau galite My knees were suprasti, knocking. mano keliai pradeda virpėti, kai reikia keliauti į tokį biurą. Yeah? I wondered what he wanted. Ir man buvo smalsu, kogi jisai norėjo. And he shouted across the room. Ir jisai per visą patalpą šaukė. He said, what did you do yesterday? Tai ką tu padarei vakar? I said, I didn't do anything. Aš sakau, aš nieko nepadariau. But he said, you did. Bet sako, tu padarei. I said, what do you mean? Ką turi to minė, aš sakau. He said, did you go to the hospital? Ar vakar lankėsi ligoniniai? I said, yes. Aš sakau, taip. Well, he said, you emptied the whole hospital. Sako, tu ištuštinai visą ligoninę. I said, I didn't. Sakau, aš to nepadariau. I only prayed with 3 people. Aš pasimeldžiau viso labo už 3 žmonės. But the blind man Bet tas aklasis, was so excited. kuris taip apsidžiaugė, He went over the whole hospital, jisai apibėgo visą ligoninę, reading the Bible, skaitydamas Bibliją. and but all he did, Ir visą, ką jisai the padarė, blind man tai buvo tas aklas didn't žmogus, heal the sick. jisai negydė ligonių, He just said, look what Jesus has done. bet jis tiesiog sakė, pažiūrėkit, ką Jėzus padarė. I was blind. Aš buvau Now I aklas, can see. o dabar aš galiu It's matyti. Jesus. Ir tai He's yra real. Jėzus. He's alive. Jis yra gyvas ir jis And yra realus. suddenly, Ir staiga the whole hospital was shaken. visa ligoninė buvo sudrebinta. Why? Oho. Because the evidence was there. Kodėl? Nes įrodymas buvo prieš juos. I couldn't work a miracle. Aš negalėjau padaryti The blind stebuklą. man couldn't work a miracle. Tas aklas žmogus negalėjo padaryti But the stebuklą. evidence was there. Bet įrodymas That buvo is the ten. power of God. Tai yra Dievo jėga. Look, I'm the evidence of the power of God. Aš esu Dievo jėgos įrodymas. Come on. Nagi, No, look. I was locked up in a communist prison. ir aš žinau, kas vyksta komunistų kalėjimuose. This was 1972, Tai buvo 1972, before any of you were born. ko gero prieš daugelį jums dar gimstant. Before most of you were born. Prieš daugelį jūsų gimstant. And what was I going to do? Ir ką aš galėjau daryti? They sentenced me to 10 years, Mane nuteisė 10 metų, 5 years for Bible smuggling. 5 metai už tai, kad slapta gabenau Biblijas. Well, I was a professional smuggler. Aš jau buvau profesionalas slapta gabenantis Many of you know Biblijas. my story. Ir galbūt jūs jau I, girdėjot I'm a mano. professional criminal. Taigi esu profesionalas nusikaltėlis. Every time I went, Ir kas kartą, and I was going many, many times a year, ir aš daug kartų per metus gabendavau. 10 or 12 times a year, Gal 10 ar 12 kartų per and every metus. time I took 2 tons of Bibles. Ir kas kartą su savimi pasimdavau 2 tonas Biblijų, 5,000 Bibles, 5000 Biblijų, 12,000 New Testaments, 12 000 naujų testamentų, 100,000 Gospels. 100 000 evangelijų. I'm a professional criminal. Taigi esu profesionalas nusikaltėlis. Come on. Nagi žmonės.
Well, that's the first time you've applauded a criminal. Tai galbūt pirmas kartas, kai plojot nusikaltėliui. So what did I do? Taigi, ką man daryti? Was I going to stay 10 years in a prison? 10 metų kalėjime Come pasilikti? on, Nagi, come on, Nagi. come on. I'm a Christian. aš esu krikščionis. I believe in Jesus. Aš tikiu Jėzumi. So Taigi, I didn't have a Bible, Biblijos su savimi jau neturėjau, but I know what the Bible says. bet aš žinau, kas ten parašyta. And I began to pray. Ir aš pradėjau melstis. I said, Jesus, Ir aš sakau, Jėzau, we have a small problem. Jėzau, čia pas mus iškilo nedidelė problema. I don't want to stay here for 10 years. Aš nenoriu čia pasilikti 10 metų. My Bible says, Ir mano Biblijoje yra rašoma, and that's only the English Bible, of course. ir aišku, tai yra anglų kalba Biblijoje, My Bible says Paul and Silas were in prison. ir mano Biblijoje yra rašoma, kad Paulius ir Silas jie buvo kalėjime. I think it says it also in your Lithuanian Aš Bible. manau, netgi lietuviškoje Biblijoje ta istorija yra užrašyta, ar ne? Yeah, Paul and Silas were in prison. Taigi Paulius ir Silas jie kalėjime. So what did they do? O ką jie ten daro? Oh, they did what Christians do. Jie daro tai, ką krikščionis darytų. Relax. Atsipalaiduoja. This must be the will of God. Tokia turėtų būti Dievo Oh, valia, ko let me gero. suffer for Jesus. Kentėkim dėl Jėzaus. Ne? Oh, no. O, ne. Oh, no. Tikrai ne. They began to pray. Jie Come pradeda on, look. melsti. Nagi, pažiūrėkim. Why do you think I called a day of prayer here? Kaip jūs galvot, kodėl Why did I šiandien have prayer here? buvo Because I sušaukta? believe in the power of prayer. I believe in the power of God. Sorry. Nes aš tikiu maldos jėga, todėl šiandieną buvo sušaukta maldos diena ir aš ją tikiu maldos jėga. If you can't follow the interpreter, watch me. Jeigu negalit stebėti vertėjo, tai bent jau mane stebėkit. You see, what did I do? Taigi, ką aš darau? I said, oh God, Aš sakau, Dieve, if 2,000 years ago jeigu prieš 2000 metų you could work a miracle tu galėjai padaryti stebuklą and God sent an earthquake, ir Dievas ten sudrebino žemę, in that prison, God sent an earthquake, tame kalėjime Dievas sudrebino žemę, broke the chains, nutraukė grandinės, broke open the gates, atvėrė vartus and Paul and Silas came out. ir Paulius ir Silas jie išėjo. I said, that's 2,000 years ago. Tai buvo prieš 2000 metų, aš sakau. Most people say Dauguma žmonių sakytų, miracles happen in the Bible. stebuklai te buvo Biblijos laikais. They did, Taip tiesa, but miracles happen today. bet stebuklai tebe vyksta ir šiandieną. And I can tell you bigger miracles. Ir aš jums galiu pasakyti Then dar happen in the didesnius Bible. stebuklus. Nei parašyta Biblijoje. So I said, Lord, Aš sakau, Viešpatie, if 2,000 years ago jeigu prieš 2000 metų you could set Paul and Silas free from a prison, tu galėjai Paulių ir Silą išlaisvinti iš kalėjimo, and I said, Lord, they prayed, didn't ir they? aš sakau, Viešpatie, argi jie nesimeldė? My Bible said yes. Mano Biblijoje parašyta taip. And I said, Lord, what did you do? Ir Viešpatie sakau, o ką tu When they padarei? prayed, Kai jie meldėsi, you sent an earthquake, tu sudrebinai žemę, you broke the chains, tu nutraukai grandinės, you opened the doors. atvėrei vartus. That was 2,000 years ago. Tai buvo prieš 2000 metų. I said, 2,000 years ago, Aš sakau, tai buvo prieš 2000 metų. you've got more power today. Bet šiandieną tu turi dar daugiau jėgos. Come on. Nagi, God doesn't just stay the same. nes Dievas jisai nėra tas pats, nelieka toks pat. Look, I'm only 86 years old. Man 86. God does not stay still. Dievas nelieka ramus. During my 86 years, Per tuos 86 God has metus grown so big. Dievas taip išaugo, His power has increased so much. jo jėga taip padidėjo. Well, no, the truth is, Aišku, tiesa yra, I've learned tai more. aš daugiau sužinojau. So I said, I'm in a prison Taigi aš sakau, aš kalėjime, for preaching the gospel. už tai, kad skelbiu Evangeliją, I said, I want a miracle. ir man reikalingas stebuklas. If you could do it 2,000 years ago, Jeigu tu galėjai padaryti stebuklą prieš 2000 metų, you can do it today. tu gali tai padaryti ir šiandieną. And I cried out to God, Ir aš šaukiausi Dievo. and God worked a miracle. Ir Dievas padarė stebuklą. I wasn't in there for 10 years. Ir aš nebuvau kalėjime 10 After metų. only 1 year, Viso labo po 1 metų
God sent the British Prime Minister, Dievas siuntė Britanijos ministrą pirmininką. and I flew home literally on the airplane with the British Prime Ir Minister. iš tiesų aš su Britanijos premjero ministru, tai yra ministro pirmininko lėktuvu parskridau. And he wasn't a Christian. Ir jisai nebuvo tikintis ar krikščionis. Do you see what I'm saying? Ar pastebėt, ką aš noriu pasakyti? There is a reality about this gospel. Šioje Evangelijoje slypi realybė. There's life in Jesus. Jėzuje yra Come gyvybė. on, there's life in Yra Jesus. gyvybė Jėzuje. An incredible life, Yra a powerful neįtikėtina, life. galinga jėga gyvybė. That's the Jesus I know. Ir tai tas Jėzus, kurį aš pažįstu. I learned so much in the prison. Ir būdamas kalėjime, aš tiek daug supratau. I learned to love criminals. Aš išmokau mylėti nusikaltėlius. My best friend in the prison was a murderer. Nes mano geriausias draugas kalėjime buvo žmogžudys. I was with every kind of criminal, Nes man teko būti su įvairiausiais nusikaltėliais. murderers, Žudikai, drug smugglers, narkotikų every teikėjai. kind of criminal. Įvairiausi nusikaltėliai. Thank you, by the way, for watching the program. But I want you to know more of the background behind this. And so I've written a book because I live by faith. And what I do by faith. And I want to show you in this little booklet how your faith will work. Faith does work. Faith is something practical. It's not abstract. Faith is putting into practice what God teaches us. And so I want to send you this book. Look, I'm a sailor and I'm in front of the sea, the Mediterranean. I'm in Israel. What a place to talk about faith, because Jesus was a man of faith. He taught faith, he lived faith. And I want to share some of this with you. And so in this book, it will teach you how to make your faith work. I'll send it to you free. Just send a gift, however small, right to me, and the book is yours, and it will make your faith work. This is Prophetic Vision. It's the most powerful prophetic magazine in Europe today. It's read by almost 500,000 people in 132 countries around the world. Send for it free and let God show you the path to revival in your life, in your nation. The important thing is this, that we're able to bring you news of revival and of the power of God from right around the world in so many different countries. And also, while on the television broadcast, you only see just a short edited program of my message. On this program, you're able to see and hear the whole of the message. So I want to encourage you to watch this program.